varžybas pradėjome gana gerai, kol nebuvo spaudimo, po to praradome gana daug kamolių, pralaimėjom kovą ties lenta ir nebesugebėjom jau grįžti rungtynės. Dėkojame žovams. Nežinau, varžybas tokias, kaip visada dvejopas, pradedam sunkiai, buksuojam, kažkaip šį kartą gal atsigavom greičiau, antram ar pirmo gale ir ta pergalė išėjo. Čiaip, yra dar kur dėti.